Jei neklystu, tai šitas nuodingas, bet nemirtinai. Kiek atsimenu. Gal nenuodingas. Kiek sakė, mirtinų nėra Indonezijai. Čia vienas vyrukas prisistatė. Pasižiūrėt, kaip man sekas pakuotis. Jau pusė 8. Vis geriau negu kai vakar. Man valandėlės nepilnos susitaupo laiko, kai atsikeli anksčiau. Iš šiandien truputį vėsiau buvo, tai tas gerai. Čia ir buvo apsistojęs. Tas namas čia toksai apleistas ir užrakintas, gal antstoliai atėmė. Tai čia tokie dalykai yra. Žinok, daug ko nėra. Nėra technikinių, pavyzdžiui, automobilių, bet technikinių neegzistuoja toks dalykas. Priregistruoja ir viskas, visam gyvenimui. Jeigu gerai atrodo, tai vadinasi techniškai ir tvarkinga. Man tenais. Paskui Vytautas sakė, jiems reikėjo angarą statyti įmonėj. Tai jiems pasakė taip, okay, dėl angaro aukščio, kad angaras negali būti aukštesnis už palmę. Ir čia vos ne kaip įstatymas. Tai nu patys suprantat, kokia čia valstybė. Ne, viskas gerai, bet jisai negali būti aukštesnis už palmę. Žiauru. Okay, let's go! Geri. Jogurčiukai geri. Reik pasinaudoti jų tualetų. Šiandien viskas vyksta vandenį. Okay. Thank you. Todėl iš tos pusės mes jiem atrodo labai nešvarūs, nehumaniški. Ne, nešvarūs žmonės, nes mes naudojam tualetinį popierį, o ne vandenį. Kaip pavyzdžiui, public tualetas. Tai ten, kai vyras naina į pisuarą, jis paskui tam pačiam pisuare apsiplauna, sakė Vytautas, ir dar net nusiplauna tam pačiam pisuarė savo rankas. Ir jiems tai labai švaros dalykas, tai nežinau. Pisuarė plautis rankas. Not the best idea. Tokie jello. Skanu.
va tokios patraukėlės, kas 10 km tikrai gelbėja. Jau 3 km kilo į 4-5%. Nėra kosmosas, bet blebačka jau norėtųsi kaip ir kokio smagesnio nusileidimo. Nu, vidurkis nukrito iki 14. Čia buvo geras, pašnekėjau, kad jau minu 3 km ir prasidėjo nusileidimas. Tai leidausi 21 minutę, jo. Šitas leidimasis, kur matė 21 minutę, ne rekordinis, man atrodo, rekordinis buvo Norvegijoje, tai leidausi pusvalandį non-stop. Taip, nu bet ką, kiekvienas toksai nusileidimas kainuoja prakaitą. Linksmuoliai. Jo, kiekvienas toks nusileidimas kainuoja prakaitą. Kur yra nusileidimas, ten bus ir pakilimas. Kur yra pakilimas, ten ir bus nusileidimas. Aš jau tą ne kartą esu akcentavęs, kad
Matulė gamta taip yra sudėliojus mūsų žemelę. Ir čia nepraslysi, nusileidęs ir kelias bus lygus. Nebus lygus, bet nusileidimą užskaitau pilnai. Judam toliau, man iki pajūrio yra 60 maždaug kilometrų. Iki 6 aš jau turiu. Tai leidausi 13 km važiavau žemyn. Jo, tai va, biški dar ir maršruto. Bandom važiuoti. Wow. Atrodo stipriai. Bet ne, čia dar ne ta pakrantė, bičiuliai. Tiesiog užmačiau, galvoju, reikia privažiuoti. Čia Semangos įlanka. Įlanka? Jo. O mes važiuosim dar tenais toliau. Vaizdas geras. Ir vėjukas toksai gaivinantis, kuris atneša lietų. Tai šiandien pasieksim, nu, čia irgi kaip ir vandenynas, bet mes jau pasieksim visiškai atvirą vandenyną. Nes jeigu žiūrint į žemėlapį, tai va, mes dabar čionais esam, šalia Kota Agungu miestelio. Ir čia va to įlanka, kur net kito kranto nesimato. Kažkur tenais. O paskui važiuosim dar per miškus, džiunglės ir iki čia. Ir bandysim į kokį paplūdimį išauti. Ir čia jau visiškas vandenynas Indijos. Užtaikiau lengvo lietučio, tai va kaip tik į tą restoranėlį užsipau. Pavalgys pietų, nes jau po 12. Tegul krapnoja. Paskui šausim į kelią. Šį kartą užsisakiau skrudintų šrimsų, čia krevetės turbūt, ir ryžių ir gėrimą. Šrimsai 50 tūkstančių, kas yra apie 3 eurai grubiai. Paragausim. Čia vis tiek skaitos restoranas, tai biškai ir brangiau. Bet bent čia mes niekas į mane nežiūri, tai aš jau pradedu vertinti, kai mane niekas nežiūri. Ir šiaip labai sunku vertinti jūsų susidomėjimą manimi, nes kiti net žiūri be mirksėjimo ir dar atsisuka, pasuka galvą ir žiūri non-stop. Kiti lik pro vietinį pravažiuoja. Tai labai skirtinga skalė, kaip jie manim susidomėjo. Bet jo, jei atvirai, tai aš čionais ne vieno baltodžio dar nemačiau. Tai jiems čionais yra keista turbūt tas. Labai keista. Ką čionais baltodis veikia Sumatroje. Nu va, čia man patikė sriuba, daržovių, gėrimas ir ryžių dar papildomai užsisakiau. Bet aš gal sumaišiau, gal aš rimsiu sriubą užsisakiau, o ne kaip pačius šrimsus. Bet kad ten ne. Čia man atrodo sriuba papildoma. Nes šrimsai tai kaip ir kur turėjo būti. Ai va, atnešu. A? Thank you so much. A? Nu va, dabar visas setas. Tik reikia biškį musytis ir simti iš sribos. Ir bus viskas. O... Okay. Skanu iš tiesų, tik tais sriubelė biškį tokia aštroka, tik kad numalšintą aštrumą miksuoju su ryžiais, daržovėm. Ryžio tai tikrai visas puodas pilnas. Ir skanu šie ryžiai, tai gali valgyti juos vienus. Šims reikia geruliai, to aštraus neimu, nes ten jau too much man. Bet šiaip, super, super. Ir labai gerai, kad ryžiai daug, nes man tai angliavandenė energija. O čia energija tiesiog garuoja.
pasukau pro pėsčiųjų taką, ta prasme paspaudžiau, kad ne kelią rodytų, ne automobiliam, o žmonėm pėstiesim, tai rodo biškį trumpesnį maršrutą. Nu, bet ta prasme, aš jį užsižymėjęs oficialiai, kad aš jo noriu pravažiuoti. Tai iš karto jaučiasi skirtumas. Bet šiaip ką pastebėjau dar lyginant Sumatra ir Džiavą, kad Sumatroje žmonės didesnius namus turi. Nu, logiška. Populiacija daugiau negu du kartus mažesnė. O sala didžiulė. Hei, hei! Jo, tai žmonės turi tų sklipų. Ryžių laukai, kalniukai. Užklupo lietutis, tiksliau jau lietučio pabaiga, viskas. Bet dabar turiu šitą kalną pervažiuoti. Nusimato linksmas keliukas, įjungiam pirmą bėgį, mažą pavarą ir bandom puškuoti. Dabar 6.80 sukilimo turiu. Žiūrėsim, kai užkilsiu, kiek bus. Vaikai, nekartokit to namie, nes bus blokai. Atrodo, per įvykta tolumoj net. Vandenynas matosi. Sukilimo turim 8.88, o buvo kiek 6.8, tai 200 metrų per labai mažą atstumą, nežinau kokį. Gal kokį 20 metrų dar teko šiaip rankom pasistumti dviratuką, nes ten toksai vingis, jam belia koks statumas, kol biškį pastumsiu. Ir bum, žiūriu viršūnė, atrodo. Atrodo viršūnė, dabar tikėkime sėkmimo nusileidimo. Klydau, šaiko. Mano ten aš atjudu. Ir ten, kur sakiau, kad jau viskas, tai ten tikrai ne viskas. Dar tikrai ne viskas. Perėje sėkmingai įvykta. Sukilimas. Žodžiu, nemažai. Savo. Paprašiai teko. Dabar 750 metrų žemyn. Dar bus apie 130 metrų sukilimo, bet ten jau smulkmė. Jau galvojau vienu momentu, kad reikės ant kalno nakvoti. Čia yra tokių įvažiavimų, kur galėčiau pasistatyti palapinę. Bet galvoju tiek to. Noriu vandenyną pasiekti. Let's go. O, pirmoji beždžionė laisviai. Aš pats kaip smirdžiu dabar, tu prasme, aš dabar smirdžiu kaip beždžionė. Reik maudytis ir rūbus įsiskalbti.
ponai ir ponios, Indijos vandenynas. Tadam. Uhu. Yeah. Eina savo, nur sunki dienelė. Rezime 111 km 700, bet esmė pakilimas 1400, tai visai neblogai. Plius dar reikėtų keliasdešimt metrų pridėti. Nes stūmiausi rankomis, o tų metrų neskaičiau, nes tiesiog per lėtai judėjau. Tai dar kelis šimtus metrų irgi reikėtų pridėti prie distance, bet jau nieko nepridėnėsiu, šitą visą išrašysiu į savo knygutę. Wow, 7:10, ilga dienelė, bet va, Indijos vandenynas, eina savo, yes. Pora ribokų, čia. Ir čia. Gerai, vėjukas yra, vadinasi, uodų nebus, nes ką aš pastebėjau, tai kai saulė nusileidžia, kas įvyko prieš 40 minučių saulė nusileido pilnai ir prasideda uodai. Bet kai vėjukas yra, tai nieko. Kai gerai, beveiktų savo. O, ir pusryčiai laksto. Nu, krabelį. Hehehehe. Faini. It's still crap. Gerai, jei atvirai, tai aš vos pastoviu nuo kojų. Jeigu turėčiau tokią dieną, nežinau, vidury kelionės, tai turbūt tiesiog būtų sunki diena, bet šiandien truputį per sunki. Tai kažkur čia ant žolytės pusiau pasistatyti palapinę. Liavo, bet taip žiūri. Nu ir grinai, kaip filme, džiunglės. Nu, čia nereikėtų taip sakyti. Čia džiunglės tokios, kokias naudoja filmuose, tikros tikriausios. Čia yra ir Sumatros tigrų, kurių yra tik tais 500, maždaug 500-600 gyvenančių, bet jie truputį šiauriau, tai ta kryptimi. Taip pat yra Sumatros drambliai ir net yra Sumatros raganosiai, tai šito buvau nustebęs labai. Tai žodžiu, tos gyvūnijos yra, bet aišku labai ribotai sąlyginai. Tai ką daugiausiai šansų, kad tu gali čia mes sutikti, tai užmint ant kokios gyvatės arba ant kokio voro. O taip iš tokių roplių, nu yra tų driežų daug, bet jie žmonių nepuola per mažyje. Ne komodo drakonai. Ir viskas, nu užsiraut ant tigro ir dramblio, nežinau, įmanoma net. Viskas, išsimaudė, švarus, rūbai išskalbti. Nu super, super. Buvo verta važiuoti čia nais iki pakrantės. Lauke 29, tai visai nieko. Nu, kilimas šiandien buvo tikrai intensyvus, bet nusileidimas irgi toksai ne vienas paprasčiausių. Ypatingai, kai reikia nuo minus 17 laipsnių važiuoti, tai ten taip ant stabdžių stipriai laikai, kad nenuskristum nuo kelio. Beženėlės ten laksto visur. Ir tą progą turiu deserto. Kažkokių bandelių. Bet turiu taip pat ir paprasto batono pakankamai ką pavyko rasti. Ir kondensuoto. Tai biškį paskanausim. Turiu ir jautienos. Ir kažkokį kokosinį gėrimą. Visai neblogai. Ir šiandien atsibeldžiu prie Kotodjavo miesto, kuris čia prie pat pakrantės. Tai va, šiandien neblogas kelias įveiktas nuo čianais. Buvo reikalų tą perę pereiti. Šokoladas. Dviratininkų tame kelyje irgi nesutikau. Dar truputį užkasiu, palsėsiu gerą pusvalanduką ir varysiu montuot vlogą. Čia ryšys geras, tai įsigils. Ir rytoj jau pakrantė. Bus mažiau sukilimo, lengvesnis kelias. Nu, po kokių 7 dienų, po savaitės minimo jau pasimsiu kokią laisvadienį.
dabar dar biškį reik papušinti. Visgi turiu ribotą laiką su matrai, nes turiu jai tik tai 65 dienas. Po 65 dienų turėsiu būti Džakartoje tenais nusifotkinti ir duoti piršto antspaudus vizos pratesimui. Taip kad, bet kol kas sekas gerai. Realiai, jeigu per šitus 2 mėnesius turėsiu, tarkim, 5 laisvadienius ir 60 dienų minimo, ir jeigu kiekvieną dieną plius minus apie 100 pavyks, tai drąsiai spėsiu. Galėsiu daugiau laisvadienių pasiimti. Tai kol kas kaip ir viskas pagal planą. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit, ir susitiksime rytoj.